kai aš susitinku dėl partnerinio susitikimo, aš sakau tokį dalyką, kad mes turime žmonių ir Klaipėdoje, ir Vilniuje, ir Kaune, ir Čikagoje, ir New York'e. Daug kur turim. Ir kai mes susirenkam į treniruotę, į mokymus, aš paprašau pakelti rankas, kas geriat kavą. Daug žmonių pakelia, beveik visi pakelia rankas. Kas vartoja balanso aliejų, irgi beveik visi pakelia rankas. Ir tada klausiu, ar padėjo tas balanso aliejus? Ir dauguma pakelia rankas, kad padėjo. Yra daugybė punktų, kokiais punktais padėjo. Ir kavos, taip pat jie nenorėtų nei kavos atsisakyti, nei balanso. Ir mes tai vadinam, kad yra jau sukurta rinka. Ir aš tikiu, kad kiek be pririnkčiau dar naujų salių, ten bus tas pats. Nes jau per daug tų salių aš mačiau pats. Tai mes dirbame su dviem produktais, tai yra balansas ir kava. Laikas dabar startuoti yra vienas geriausių, nes tai yra augimo stadija, tai yra kompanija auganti, mums labai gerai sekasi, mes augam po 50%. Mūsų pinigai atsiranda iš to, kad mes produkto nebranginam, bet mes nenaudojam patalpų, dėl to sutaupom labai daug pinigų, nenaudojam reklamos ir nenaudojam visų kitų tarpininkų, dėl to mes taupom didelę dalį pinigų ir tuos pinigus atidodam partneriam. Tai reiškia, kad tai yra labai geras šansas pasiimti nemažą dalį pinigų ir niekas nelieka nuskriaustas, nes klientas yra patenkintas, nes kaina nepadidėjo produkto. Klientas gauna už gerą kainą ir jam dar atveža į namus. Tuo tarpu verslas pats yra patenkintas, nes jam nereikia administruoti krūvos patalpų, reklamos ten ir to, ko jisai nenori turėti verslas, o partneriai yra patenkinti, nes jie gauna pinigus, gerus pinigus. Tai dabar partneriai pas mus, mes netikime idėją, kad žmogus turėtų siūlyti kitam, ko pats nedaro. Mes tikime idėją, kad jeigu tu pats geri tą kavą, tau patinka, tu pats geri tą aliejų, tau patinka, tau gerai, tu jauti ant sveikatos poveikį, tai tada tu siūlai ir kitam žmogui tą padaryti. Dėl to partnerio paketuose yra kavos aparatai, yra testai, yra balanso produktai. Iškai tu pats pasirenki, kokius tu produktus nori pats vartoti ir tokį paketą ir nusipirki. Ir toliau visas verslas yra tame, kad pirmas punktas tai yra, tu surenki 4 klientus, tau padeda tas žmogus, kuris tave mokina. Dabar antras punktas tai yra, kad tu pasiimi bent porą partnerių. Bent porą partnerių. Kai tu pasiimi porą partnerių ir turi bent 4 klientus ir tu klientus jau moki registruoti, tu turi apie save pamiršti iš viso ir galvoti tik tai apie savo klientus ir tik tai apie savo partnerius. Tai reiškia, kad klientam tu gali padėti gauti nemokamai produktą, partneriam tu nori padėti įgyvendinti tą patį, kad tu padarėjai, tai tapti silveriu. Kai tu klientam padedi nemokamai gauti produkto, pas tave lengvai padidėja klientų skaičius iki 10. Kai partneriam padedi tapti silveriais, pas tave yra komandai bent 4 silveriai, tu esi egzekutyvas, tavo pajamos yra $1200. Sekantis etapas yra, nieko nereikia keisti, viskas tas pats yra, tik tai tu nebe vienas mokytojas, o tavo 4 silveriai irgi yra mokytojai, o po jais yra daug naujokų. Ir jūs visi kartu 5 mokinat visus naujokus tapti silveriais. Kai visi naujokai tie tampa silveriais, tavo silveriai tampa egzekutyvais, tu tampi deimantu su $6,000. $6,000 į mėnesį jau yra visai neblogos pajamos, net ir Amerikai. Ir toliau viskas tas pats. Tavo egzekutyvai yra jau geri mokytojai, po jais yra silveriai, tokie pradedantieji mokytojai ir tu jau esi vienas labiausiai pažengusių mokytojų, jūs visi kartu apmokinat visus naujokus, tavo egzekutyvai tampa deimantais, o tu tampi kraunu, $16,000 į mėnesį. Ar tu nori tai daryti?